Esu žinau, ką rinku, jaunų žmonių sukurtos ir jiems skirtos politikos stebėsenos iniciatyvos koordinatorė. Savo veiklą skatiname jaunus žmonės stebėti politikų veiklą bei pasisakymus ir viešinti juos ne tik prieš, bet ir po rinkimų. Mes siekiame sustiprinti dialogą tarp politikų ir piliečių, ypač jaunų žmonių. Mūsų veiklą daugiausia remia Erasmus Plus programa, su kuria gyvename jau 2 projektus. Patirtis iniciatyvoje mane išmokė, jog veikimas tinkle ir bendradarbiavimas turi didžiulę galią. Per 2016 metų Seimo rinkimus žinau, ką rinku išplito kone visoje šalyje ir tapo tikru tinklu, valdomu jaunų žmonių. Šiandien su mumis veikia per 215-25 metų amžiaus savanorių iš daugiau nei 25 miestų ir miestelių. Lietuva pasižymi didžiausiu skaičiumi jaunų žmonių nesidominčių politiką visame įsivyšiusiame pasaulyje. Iniciatyva siūlo unikalų būdą spręsti šią problemą. Jis suteikia jauniems žmonėms teisę ir atsakomybę užtikrinti bendravimą tarp piliečių ir politikų. Mūsų tinklas veikia ne tik per rinkimus. Mes stebime politikų veiklą ir po jų. Dalyvaudami mūsų veikloje, jauni žmonės susipažįsta su rinkimais ir šalies politika iš vidaus. Jie tampa tikrais savo bendruomenių lyderiais. Keičiasi ir jų savęs supratimas. Politinė stebėsena tampa jų asmeninė atsakomybė. Erasmus Plus padėjo mums įgyvendinti veiklas itin plačiu mastu ir įtraukti šimtus jaunų žmonių į veiklas. Programa leido mums paruošti savanorius, organizuoti debatus ir aktyviai dalyvauti rinkimuose. Jaunų žmonių, kurie balsavo rinkimuose Lietuvoje 2016 metais, padidėjo daugiau nei 2 kartus, lyginant su 2012 metais.